Labas vakaras, jūsų dėmesį informacinė laida mūsų savaitė. Ir joje mes apžvelgsime įdomiausius įvykius, kurie įvyko mūsų rajone per šią savaitę. Šiandien pradėta minėti Laisvės gynėjų diena. Už gruodžio mėnesį centralizuoto šildymo sąskaitas bus didesnės, bet ne dvigubai, kaip kitose Lietuvos miestuose. Nuo sausio 15 dienos brakonieriams sugriežtintos piniginės baudos. Raseiniuose naujas vyriausias prokuroras. Dažniau vaikščiokime pėsčiomis ir pajusime, kad lieknėjame ir nepirkdami brangių maisto papildų. Jau nuo šiandien šalyje pradėta minėti Laisvės gynėjų dieną. Šį rytą visi gyventojai buvo kviečiami prisijungti prie pilietinės akcijos Atmintis gyva, nes liudyje. Ši iniciatyva skirta prisiminti prieš 22 metus Lietuvos gyventojų siekį apginti atkurtos valstybės nepriklausomybę. Akcija Atmintis gyva, nes liudyje Lietuvoje vyksta jau šeštą kartą. Pirmą kartą jis surengta 2008 metais, į ją įsitraukė per 100 šalies mokyklų. Nuo 2010 metų iniciatyvą palaiko ne tik bendrojo lavinimo mokyklos Lietuvoje, bet ir šalies ambasados užsienyje valstybės institucijos. Tarptautinė istorinio teisingumo komisija siekia, kad pilietinė iniciatyva Atmintis gyva, nes liudyje taptų visuotinę ir tradicinę. Sekmadienį, sausio 13 dieną, Raseinių mieste Laisvės gynėjų dienos minėjimas prasidės 12:30 šventomis mišiomis Raseinių bažnyčioje. Po šventų mišių bus išnešamos gėlės į komunistų ir kolaborantų, Raudonosios armijos nusikaltimų, žmonių nužudimo ir išniekinimo vietas, padedamos prie savanorių ir Laisvės kovų dalyvių memorialo Raseinių kapinėse. 18 valandą visi esate laukiami Raseinių rajono kultūros centro salėje. Čia vyks Kelmės mažojo teatro spektaklis Roko Flink karalienė Morta, režisierius Algimantas Armonas. Sausio 13 dieną keliamos valstybinės vėliavos. Pagal reglamentą rekomenduojama jas iškelti 7 valandą ryto, nukabinti 22 valandą vakaro. Jau visą savaitę respublikinė žiniasklaida kalba apie dvigubai padidėjusias sąskaitas už centralizuotą šildymą. Gruodis Lietuvoje mušė šalčio rekordus, tad ir sąskaitų didžioji dalis gyventojų laukia su nerimu. Raseinių šilumos tinklų vadovas informuoja, kad mūsų krašto centralizuoto šildymo vartotojai nebus tarptų Lietuvos gyventojų, kuriuos šokiruos sąskaitos už gruodžio mėnesį. Aš manau, kad iš ties gruodis jau parodė žiemos pradžios tokią realybę ir rūstumą, nes iš ties vidutinė temperatūra gruodžio mėnesio buvo jau ženkliai žemesnė ir turėjom beveik 5 laipsnius minusinę temperatūrą. Tai lyginant su lapkričio mėnesiu, skirtumas jau gavosi vos ne 9 laipsniai, suprantama, kad ir sąskaitos jos gerokai pasikeitė, o pasikeitė į padidėjusius kaštus vartotojams apie 30-40%. Bet tikrai Raseiniuose nėra tos situacijos, ką Respublikinė televizija visi vardina, kad būtent mokėjimai padidėjo Lietuvoje 2 kartus. Tai tikrai šitos situacijos nėra, nes pas mus, lyginant su praeitais metais, šiek tiek net ir kaina sumažėjo. Tai žinoma, ir tas faktorius turėjo įtakos, todėl turime būtent tokią situaciją, kad 60 kvadratų butas vidutiniškai per už gruodžio mėnesį už šilumą mokėjo apie 240-250 litų. Tai aš manau, kad imant tokią vidutinę temperatūrą 3 mėnesiams, ką įvardinau per gruodžio mėnesį -5 laipsniai, tai turėtumėm, kad per tikruosius žiemos mėnesius vartotojas tokio būto sumokėtų apie 750-800 litų. Tai manau, kad visiškai reali situacija, realiai atspindinti išlaidas, net ir jeigu lyginant privačių namų, žodžiu, kašto šildymuisi su panašios statybos, sakykime, kokybė, tai jie, žinoma, skiriasi kažkiek tai, bet galime kalbėti, kad yra panašiam rajone. Tie kaštai labai vienodėja.
nieko nepadarysi, žema yra žema. Ar per šalčius, o po to ir vėl, sakykime, pavasariškai atšilus, nepuolė gyventojai reguliuoti šilumos punktų? Na, norim daugiau šilumos, norim mažiau šilumos, nebuvo kažkokių tai trikdžių, į kuriuos tektų, sakykime, kuriuos likviduoti būtų reikėję kviesti specialistų? Aš manau, kad dar tos minusinės temperatūros gruodžio mėnesio, kad ir pačios didžiausios tos adatos, pačios žemiausios temperatūros dar nebuvo tokios, kuomet jau yra virš minus 25, ten iki 30, kada iš tiesų jau atsiranda tam tikrų tiekimo netgi problemų dėl tam tikrų inžinierinių savybių namų. Dabar mes tokių didelių problemų tikrai neturėjome, jo lab, kad Raseinių mieste mes turime atnaujintus punktus, automatizuotus, tai vienas kitas skambutis dėl temperatūrinių režimų, jis labai greitai realizuojasi, yra patikrinama situacija ir jeigu tai yra konstatuojama, kad skambutis atitinka tikrovę, daroma pataisa ir iš karto keičiame būtent temperatūrinius režimus. Tai tokių kažkokių ryškesnių mes tikrai neturime. Turime kitų tokių dalykų, kurie vėlgi susiję su pačiu vartotoju. Ir, sakykime, elgsena, praeitą savaitę, jeigu aš neklystu, turėjome atveju, žmogus sugalvojo vakare pasikabinti paveikslą, pasiėmė grįžtuvą, grežė, pragrėžė šildymo vamzdį, visas namas neteko šildymo, žodžiu, paslaugos iki ryto, kol buvo sutvarkyti tie dalykai. Tai tokia išimtis iš gyvenimo, gal šiek tiek su šypsena mes juos žiūrime, bet dėja tai yra žala daroma savo kaimynams, tai tikrai kvieščiau bent šildymo sezono metu stengti susilaikyti nuo radikalesnių kažkokių pertvarkų ir panašiai, nes iš ties galime labai, labai pakenkti savo kaimynams. Nuo sausio 15 dienos įsigalioja naujas aplinkos apsaugos ministro pasirašytas įstatymas, kuris brakonieriauti mėgstančius turėtų tikrai nenudžiuginti baudų dydžiu. Baudos už neteisėtai sumedžiotą briedį, taurųjį elnią ir danielių padidintos nuo 1750 litų iki 17 500 litų. Už šių žinduolių patelę ir jauniklį nuo 1050 iki 10 500 litų. Už nušautą šerną ir stirną teks pakloti 5000 litų, buvo 500 litų. Na, o nušovus šių žvėrelių jauniklius teks susimokėti 3000 litų. 10 kartų padidinti įkainį už neteisėtai sumedžiotą vilką, barsuką, bebrą ir pilkąjį kiškį. Už kitus sunaikintus žinduolius, išskyrus pelinius graužikus ir tuos, kurie įrašyti į invazinių rūšių sąrašą, nuo šiol teks mokėti nebe 50, o 500 litų. Nu, brakonieriavimas tai yra, žinot, plati sąvoka. Reiškia, brakonieriavimas tai nereiškia, kad vien sumedžiojai neteisėtai kurį žvėrį. Medžioklė kitose medžioklės plotuose, reiškia, medžioklė, kad ir nieką nenušauni be dokumentų, taip pat yra brakonieriavimas. Na, čia yra konkrečiai užsumedžiota neteisėtai žvėrį, tai būna neteisėtai, reiškia, arba netame medžioklės plote, neleistinais terminais, arba neturint, sakykime, licenzijos, jeigu yra žvėris licenzijuojamas. Tai taurieliniai, briedžiai, stirnų panėtinai ir taip toliau. Žinoma, vien tas baudų padidinimas, kad ir 10 kartų, vien to neužteks. Reikia, kad išsiaiškint, kam tą baudą skirti, pirmiausia, kontrolė reikalinga. O kontroliuoti, reiškia, daug kam priklauso, žinoma, pirmiausia, tai medžiotojų klubam ir būreliam. Jie turi būti suinteresuoti, kad jų plotuose nevyktų tokia neteisėta veikla. Po to aplinkos apsaugos agentūros pareigūnai. Na ir mes, žinoma, miškininkai, kurie kiekvieną dieną lankomės miške, tai eiguliai, girininkai, taip pat esame valstybinių miškų pareigūnai ir turime teisę, reiškia, bausti ir, žinoma, nepraleisti ne vieno tokio fakto. Be abejo, reikalingas ir visai kits požiūris pačių medžiotojų. Nepaslaptis, kad brakonieriais tampa ir patys medžiotojai. Ir, sakykime, čia toks lietuviškas ar koks tai
prašiokiškas solidarumas, tai kad nematyt, ką mano draugas padarė blogai, arba, kaip sakant, ką man jį skūsti. Reiškia, dar mūsų mentalitetas ir nedaugės iki to, kad, reiškia, būtume nepakantus bet kokiai negeroviai. Jeigu man teko pačiam įsitikinti, sakykime, kaip Vokietijoje tiesiog, kaimynas kaimyną įskundžia, jeigu ten ką nors negerai daro, arba vairuotoja, jeigu jis pažeidžia taisyklės, praneša net mašinos numerį, reiškia, toks požiūris turėtų būti ir mūsų medžiotojų tarpe. Tai tada tik tai galima būtų tikėtis, kad brakonieriavimo faktų sumažės minimaliai. Tos baudos, kurios buvo iki šiol, žinoma, jos buvo per mažos, nors reikia pasakyti, kad šiai dienai dar negalioja tas įsakymas, dar nėra jis paskelbtas nei valstybės žiniuose, nei tinklalapyje. Įsigalios nuo 15 sausio. Tai mes, medžiotojai, būreliai, klubai, draugija, be abejo, pritarėme tokiam ministro žingsniui. Tai sveikintinas dalykas, kadangi atėjus, reiškia, pirmomis dienomis jam dirbant ministru, radikalus sprendimas toksai priimtas. Įkainiai už žalą aplinkai ir baudos labai svarbu, tačiau tai toli gražu ne viskas. Mano nuomonė, jokių būdų negalima pamiršti ir įrankių, kuriais naudojantis padaromos nusikalstamos veikos. Todėl brakonierių tinklai, šautuvai, valtys ir net prabangūs automobiliai, kuriais jie atvyksta, turi būti konfiskuojama. Būtent tuo mes ir siekiame, tvirtina aplinkos apsaugos ministras. Jau keletą mėnesių, kaip Raseinių ir Kelmės prokuratūroms vadovauja vienas vyriausias prokuroras. Prieš tai vyriausių prokurorų dirbusi Donatą Lengviną pakeitė kaimyninio rajono prokuroras Svajūnas Kuizinas. Kelmės rajono apylinkės prokuratūroje ilgus metus dirbęs pareigūnas teigė, kad generalinės prokuratūros įgyvendinama pertvarka jį atvedė ir į mūsų kraštą. Tengi pas mums dabar jau visi dokumentai eina elektroniniu, tai registravimas tas pats, aš matau tą patį Kelmį, tą patį čia atsisėdęs. Tik tiek, kad dabar tenka atvažiuoti pasimt popierinius variantus, jau sakykime ir skundus, ir bylas gauti iš komisariato. Žmonės va priimti čia tenka atvažiuoti, aš atvažiuoju savaitę kartą arba du. O perspektyvai, ar jūs, ar Raseinių rajone bus nuolatinis vyriausias prokuroras, tai manau, kad ne. Nes šiandien dienai vyksta tendencija tokia, kad vadovavimas centralizuojamas yra, viskas centralizuota yra Šiauliuos. Tik va, Kelmė Raseiniai, kadangi yra pakankamai toli nutolę nuo centro, tai va, pavaduotojo darbo vieta numatyta Kelmėje. Tai aš važinėjau būtent tarp Kelmės ir Raseinių. Visi likusieji pavaduotojai yra Šiaulių mieste, kurie kontroliuoja Radviliškį, Pakruojį ir taip toliau, jie yra koncentruoti Šiaulių mieste būtent. O su institucijomis kitomis, sakykime, tiek teismų, tiek policijos komisariatų pavyko susibendrauti? Taip, tai čia buvo padarytas didelis įdirbis turbūt jau buvusio ilgamečio vadovo, nes atvykus, tai tikrai šitie santykiai tiek su teismu, tiek su policija, čia yra gan dalykiški ir tikrai glaudus. Nėra jokių problemų, sakykime, bendravime kažkokių, kad iškiltų bent problemas, bendravimas tiek su policija, tiek su teismu. Kalbėdamas apie situaciją Raseiniuose, prokuroras teigia, kad mūsų rajono specifika šiek tiek kitokia, tačiau buvusio ilgamečio vyriausio prokuroro Eivido Chmieliausko dėka įdirbis padarytas labai geras. Darbų specifika esmė ta pati yra, tačiau skiriasi pačių nusikalstamų veikų specifika. Kadangi Raseiniai gyvenat prie magistralinio kelio, tai šitie įvykiai susiję su magistraliniu keliu neatsispindi niekada Kelmės suvestinėse. Ir kas keisčiausiai, magistralinis kelias duoda ne eismo įvykių didelį kiekį, bet didelį kiekį vagysčių iš sunkvežimio. Ko Kelmėje, sakykime, tai yra išimtiniai atvejai, kad vagystės iš kuro bakų, kai tuo tarpu Raseiniai turi didelę problemą, būtent vagystės iš sunkvežimio kuro bakų. Na ir pabaigai truputėlį apie sveiką gyvenimo būdą. Praėjus šventiniam šurmuliui dažnas mūsų susimastome, kaip atsikratyti nuo šventinių vaišių padidėjusio antsvorio. Nėra geresnio laiko už esamą. Pradėti po truputėlį keisti gyvenimo būdą ir sveikai lieknėti. Ko gero, pirmiausia, turėčiau pasakyti, kad per šventės, nes mes turim tik tai 3-4 dienas šventinės, kažin ar įmanoma labai daug užsiauginti ten tų kilogramų.
Didžiausia problema ta, kad kai mes pradedam prieš šventės švęsti, tai mes pabaigiam po kokių 2-3 savaičių šventės švęsti. Ir tos 2-3 savaitės, jos ko gero ir uždeda tos papildomus 2-3 kilogramus, o gal ir daugiau netgi. Ir aišku, tada, kada mes suvartojam pakankamai nemažai maisto, mums yra sunku pradėti riboti tą maistą. Ir labai gaila, kad iš tikrųjų taip yra. Ko gero, reikėtų labai stipriai galvoti apie tai prieš pradedant vartoti tą didesnį maisto kiekį, apie ką ir anksčiau buvo kalbėta, ar ne, kad protingai, saikingai šventės švęsti. Bet jeigu jau taip įvyko, turim ką turim, reikia kažką ir daryti. Darant protingai, pirmiausia, reikėtų įsidėmėti pagrindinį dalyką, kad išeikvojamas energijos kiekis turi būti didesnis nei suvartojamas, pirmiausia. Kaip tą taisyklingai padaryti, tikrai šiais laikais yra ne problema pasiskaičiuoti, kiek mums būtina suvartoti kalorijų, yra tiek spaudoje, tiek įvairios knygos, tiek internetas, tiek galbūt draugai žino, kaip pasiskaičiuoti konkrečiai, kiek mums reikia suvartoti būtent kalorijų. Nes didžiausia klaida ir tiek moteris, tiek vyrai daro, kada visiškai nustoja valgyti arba ten valgo 2 obolius per dieną arba geria tik tais vandenį. Tai yra pati didžiausia klaida, kokia tik gali būti daroma. Šiaip, sakykime, apie 70 kg sveriančiai moteriai maždaug apie 1400 kalorijų yra būtina suvartoti ir tą būtina prisiminti. Ir tos 1400 kalorijų tai yra būtent pagrindiniai medžiagų apykaitai reikalingos kalorijos. Taigi, ką mes turime? Jeigu per šventęs mes suvartojam 3000 kalorijų ir mes perinam prie 1400 kalorijų ir dar plius mes įjungiam, aišku, fizinį aktyvumą didesnį, tai aišku, kad mūsų tie papildomi visi kilogramai po truputėlį pradės ir tirpti. Tačiau vėlgi, labai sunku yra ko gero nesportuojančiam žmogui pradėti sportuoti. Tie, kurie visiškai susipykę su sportu, tai aš siūlau tiesiog paprasčiausius variantus. Pradėti nuo kasdienybės. Kaip kasdienybėje mes galim, sakykime, įjungti tą fizinę aktyvę veiklą? Sakykime, mums reikia nueiti iki parduotuvės, ar ne? Mes pasirinkam dažniausiai trumpiausią maršrutą, tai padarykim priešingai, pasirinkim ilgiausią maršrutą, bet tikslą nueiti per tą patį laiką. Aišku, mes eisime greičiau. Lygiai taip pat mamos dažniausiai, aišku, jeigu yra laiko stoka, veža ten vaikus ar į mokyklą darželius ir vėl į mašiną ir į darbą ir taip toliau. Pasistatykim tada mašiną kur nors toliau, kad galėtumėm nors truputėlį pajudėti. Per pietų pertraukas tenkimės irgi. Ar jeigu galime darbą kažką atsinešti, sveiko pavalgyti, galbūt ar tai kažkokios ribos, ar kažkokių salotų. Ir tas likusį laiką išnaudoti būtent kažkokiam pasivaikščiojimui. Be abejo, toliau, kas liečia pačias dietas, niekada jų nerekomenduoju konkrečiai laikytis kažkokios tai dietos. Tiesiog galbūt pirmiausia reikėtų pradėti nuo domėjimosi sveika mityba, jos principais, taisyklėmis ir kasdienybę paversti būtent tą sveika mityba, o ne tai, kad savaitę, 2 pasilaikiau, o po to vėl grįžau prie senų įpročių. Šiandien vaistinėse įvairiose internetinėse parduotuvėse siūloma maisto papildų, kurie, pasak reklamos, padės jums per mėnesį numesti nuo kelių iki 14 kg. Judesio ir mitybos specialistė perspėja, būkite labai atsargūs. Labai toksai dviprasmiškas, sakyčiau, yra klausimas. Ko gero, pirmiausia, reikėtų pasidomėti, kokie tai yra tie papildai. Nes vėlgi tai yra įvardinama kaip maisto papildas, ne maistas. Tai yra svarbu. Kitas dalykas yra tekę susidurti su daug klienčių, kurios vartoja tuos preparatus, bet pasidomėjus išsamiau pasirodo, jie yra uždrausti. Tai vat vėlgi, kuris tas preparatas, nes vieni yra galbūt leidžiami, kurie tik tais padeda truputėlį organizmui ar ne, kovoti su tais papildomais kilogramais, o kitie yra draudžiami, nes kadangi daro jau tiesiog didelę žalą organizmui. Prieš vartojant apskritai, ko gero sunku pasakyti, ar verta ar neverta, bet galbūt norėčiau paskatinti žmonės daugiau pasidomėti, kokiu principu veikia būtent tas preparatas, ką jisai daro mūsų organizmui ir kaip jisai mus gali sulieknyti, nes ko gero nei viena tabletė, nei vienas kažkoks gėrimas už jumis nei valgys, nei sportuos, nei kažką darys. Tai vadinasi, jis kažkaip turi paveikti mūsų organizmą, jeigu yra tokie rezultatai. Iš praktikos galiu pasakyti, kad yra daugybė moterų, kurios naudoja daugybę preparatų ir labai brangių ir pigesnių. Deja, bet rezultatų nėra tų stebinančių. Ir kaip žada po 10-40 netgi kilogramų per mėnesį, tai yra absurdas, visiškas absurdas. Tačiau
Tos moteris, kurios numetė, sakykime, per mėnesį 10-15 kg, kokiu principu visa tai veikia. Nes mėgstu stebėti tokius dalykus ir galiu vertinti taip truputėlį šoną. Kada moteris nusiperka, sakykime, preparatą kainuojantį maždaug apie 300 litų, jinai psichologiškai įsipareigoja, kad jinai turi numesti. Ir nesvarbu, ką jinai geria. Jinai tiesiog jaučia, kad jinai išgėrus tą tabletę, jinai turi lieknėti. Jinai pradeda mažiau valgyti, jinai pradeda galbūt daugiau judėti, jinai pradeda jaustis gražesnė, jinai pradeda jaustis liesesnė ir aišku, kad jai atrodo, kad tas preparatas padarė stebuklą. Lygiai tą patį mes galėtumėm pasiekti vartotumėm paprasčiausias vitaminų tabletės. Tai yra psichologiniai dalykai, bet tikrai ne pačių preparatų. Galbūt tie preparatai, kurie vat, yra, kad išbrinksta skrandyje ir sumažina šiek tiek vat, skrandžio turi ir tiesiog mes vartojam maisto mažiau. Tai vėlgi tai nėra labai geras dalykas, nes nustojus vartot skrandžio tas turis, jisai nesikeičia, tiesiog mes neturėsim pilno to skrandžio, mes jau užpildysim maistu, ar ne? Todėl galbūt geriau šalia viso sveiko gyvenimo būdo, šalia sporto, šalia sveikos mitybos, galima kartais įterpti kažkokį preparatą, jeigu mums reikia to psichologinio stimulo. Bet kad preparatas už jūs numes 40 kažkokių kilogramų papildomų, tai aš manau, kad yra visiškas absurdas. Šį kartą, brangieji, naujienų tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote su naujausiomis žiniomis. Susitiksime, žinoma, jau kitą savaitę.